Gerą sekmadienio pavakarę, mėly BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną su jumis sveikinamės iš Alytaus ir čia. Dviejų turnyrų sezoną praleido Dominikas Petrilevičius ir du taškai su varžovo pražanga. Radoslavas su savo tritaškius. Tai tokie. Na, skaičiai pirmajame kelinyje, Sušinskas ir Sintetzukė. Veržiasi į priekį, vienamas kamuolys arčiau krepšio ir koks neapdairus. Šio aukštaugio perdavimas Kolinsas jau greitoje atakoje. Ir Čauncė didina Sintetzukės persvarą. Puikiai pažįstantis žaidėjas. Kisielius, na galbūt jis nutrauksta tritaškių tylą. Taip, Laimonas Kisielius. Vienas buvi, kairę. Na, šio krepšiko duona yra štai tokie prasiveržimai ir vadinamieji flauteriai. Tai krepšį kol kas čia Alytuje iš trijų taškų zonos, tačiau ką mesti iš toli, jeigu būtent Dominikas Domarkas ir Michal Labornikas, o čia Arvydas Šikštis. Po prasiveržimo pelno taškus, Nima 2-3 bando žaisti Dukai ir čia Domarkas bando eiti į pagalbą. Galiausiai ir Thompsonas nusileidžia žemyn, tačiau Radas 6 sekundės. Sintek Dukios atakai, Kolinsas nepataiko, Jomantas ima kamuolį 2 sekundės. Artūras spėja atlikti metimą ir tik minimalaus sumažinti savo komandos. Šis distancijos nėra itin pavojingas, kaip dabar palieka savo už nugaros varžovą. Pataikyti iš toli nepavyksta čia, na, Pasvalio pieno žvaigždės. Tiesiog užmiega pastaruoju metu. Dabar Žalalis, Petrilevičius prieš Dimšą nugarą. Bando žaisti Petrilevičius ir gana nesunkiai, netgi sakyčiau, įveikia pieno žvaigždės. Malkomas Grantas, reikia galvoti apie metimą ir Garantas ne tik pagalvoja, bet ir atlieka tikslį ir su kamuoliu. Chauncey Collinsas prieš jį lėtesnis Laimonas Kisielius, tuo bando pasinaudoti Chauncey ir tuo pasinaudoja maksimaliai gerai dar vieną kėlinį. Kabinamas kamuolys Kisielį ir bravo, bravo pasvaliečiams. Padovanojanti dar vieną galimybę. Na, Pasvalio ekipa iš šios atakos metu pelnyti taškus ir Malkomas Grantas 3 taškus. Peteras renka šį sezoną ir nulį naudingumo balo. Čia Chauncey Collinsas iš trijų taškų stengiasi. Jomantas gaitas taip, kad Petrilevičius kuo toliau. Nuo krepšio priimtų kamuolį, o Arvydas Šikšnis pataiko savo antrą tritaškį šiandien. Tai, kadangi keturias pergalės ir aštuonis pralaimėjimus taip pat turi ir Šiauliai Adrianas Buvi. Baudos metimas iš dviejų, taigi baudas pasvaliečiai sumeta nekokybiškai, o Chauncey Collinsas smeigia. Iš trijų taškų Sintek Dzūkija turi kamuolį savo rankose, bei trijų taškų deficitą, kurį Chauncey Collinsas dabar mažina iki minimalaus. Na, ką čia daro Chauncey? Adrianas Buvi su kamuoliu spėja išmesti kamuolį ir Adrianas Buvi meta pro šalį už galvos, griebėsi visi. Sintek Dzūkijos fanai griebėsi ir žaidėjai net parkritę dabar ant parketo Jomantas ir Grantas. Na, kokia rungtynių pabaiga, kokia chaotiška dzūkų paskutinioji ataka ir svarbiausia.